Sveiki, su jumis kaip ir kiekvienos savaitės pabaigoje laida Jūs rimtai ir šią savaitę ir politinių, ir liūdnų, ir naujienų iš Ukrainos. Ir visą tai mes apžvelgsime kartu su apžvalgininku Giedriumi Drukteiniu. Sveiki. Labadiena, Kristina. Pradėsim šią laidą nuo dar vienos netekties ir labai liūdna, nes ir praeitus metus pabaigėm ir šios metus mes kažkaip pasitinkame su daug netekčių. Ir šį kartą atsisveikinam su atlikėja Vitalija Katunskytė. Daug kas ją labai sieja su Palanga, bet aš manau, nereikėtų vien tik su ją sieti. Jis tikrai estradai paliko savo pėdsaką ir turbūt nėra žmogaus, kuris jos nežinotų, nepaisant to, ar galėtų ten atkartot kažkokią dainą ar negalėtų, bet ji buvo tas žmogus, kuris paliko pėdsaką kaip pačiam ir tas Katunskytės atminimas atrodo. Aš net pratešiau, Kristina, jūsų mintį, kad turbūt nebuvo žmogaus, kuris su ja susidūręs, neišsineštų kažkokių tai gerų ir šiltų emocijų, nes jinai turėjo išties labai retą charakterio savybę, kažkaip tai, nežinau, taip trykšti to optimizmu, kad ir tamsiausia nakties valanda. Ir aš esu Vitalijai sakęs, kad sakau, tu 100% turbūt žydė. Ką tu čia, sakau, apsimetinėjai Lietuvaitę, ne? Nes iš tikrųjų visa tavo natūra, visa tavo laikysena, kalbėsena, leksikonas, samojas ir visa kita, sakau, tikrai yra hebraiškos kilmės ir tu čia nevaidink lietuvės, nes, kaip sakoma, tikra gera žydaitė. Bet jinai neigė, jinai sakydavo, aš lietuvė. Ji iš ties paliko ir dainų, ir man tai labiausiai patikdavo tas fenomenas, tikrai, nes Palangoje, kai dainuodavo, tai bare tikrai būdavo pilna žmonių, jau visi staliukai buvo užpildyti, bet gatvėje būdavo dar daugybė žmonių ir jaunų, ir senų, ir visi sustodavo ir klausydavo to jos koncerto gatvėje, tai jeigu jinai Basanavičiaus gatvėje, matydavai, kad ji jau pradėjo dainuoti, nes ten prie baro, kur jinai visą laiką paskutiniu metu dainuodavo, visą laiką stovėdavo minė žmonių, jinai kažkuo traukdavo. Tuo, nežinau, kuo galėjo traukti, iš tikrųjų, geras atlikėjas, kaip ir čia pasakyta, atlikėja, nors taip atrodytų ten kaip ir estrados dainininkė, geras atlikėjas dar tikrai, jisai privalo turėti vieną tą charakterio tokią savybę, jis turi atskleisti energetiką, tai yra tokį tikėjimą tarsi tuom, kad jeigu jis atėjo ant scenos linksminti žmonių, nenugramzdinti jų į ten sielvartą, kažkokią širdgėlą, liūdėsi, ar ne, prisiminimus niurius, bet jis atėjo kaip tik pakelti jiems nuotaiką. Tai vat, man atrodo, Vitalija tikrai turėjo šitą savybę, kurią tikrai gali pasigirti nedaugelis. Ir dėl to žmonėms net ir iš tolo turbūt norėdavosi jos klausytis, nes matėsi, kad jinai realiai visada dainuodavo labai nuoširdžiai. Kad ir atrodytų primityvus ten tie šlageriai, ten nesudėtingi ten tie tekstai, ten gilios kažkokios tai potekstės nėra, bet atrodo tiesiog žmogus va dirba, myli savo darbą, jis myli publiką, jis myli tą melodiją, tą muziką, kurią jisai tarkime atlieka, dėl to ir būdavo malonu klausytis iš principo. Žinai, man jau pačiai labai kartais baisu atsidaryti portalus, nes atrodo, ką dar galim blogo sužinoti, nes tiek turėjom netekčių ir naujienų tokių, visi tie metai prasidėjo labai kažkaip, nežinau, sunkiai, kaip pačiam, ar tu dar ramės? Tas pats. Portalus labai. Kristina, aš kaip ir jūs, ryte perskaitai naujieną apie vieną mirtį, vakare perskaitai naujieną apie jau kažkieno kito, tarkime, mirtį ir taip toliau. Ir kai aš pats, kaip žmogus, žvelgęs mirčiai į akis, prieš 3,5 metų, tai aš galiu tik tai pasikartoti. Džiaukite šitą akimirką. Gyvenimas yra antiek trapus ir bevertis, tai čia kažkaip tai planuoti tolynį priekį, ar ne, atidėlioti kažkokius tai darbus, arba ten, sakysime, galimybę pasakyti, kad myli kažką, tai nereikia to taupyti, nes viskas gali pasibaigti šį vakarą, ar ne, gyvenk šią dieną, kaip sakoma, karpė diem, gaudyk momentą, džiaukis tom, kad turim, nes iš tikrųjų, jo, toks kažkokia banga per pandemiją gal jinai prasidėjo, tokia mirčių ištisinė, ar ne, ir vat, taip. Taip. Kristina, nuo mano to infarkto prieš 3,5 metų, visam pasaulyje mirė arba žuvo milijardas žmonių, milijardas per 3,5 metų. Tai žinai, kažką pagalvoju, tai ką šitą gyvybę reiškia, žinai. Taip, tai tada reikia, taip. Ir turbūt ir pati Vitalija pasakytų, kad reikia džiaugtis šita diena. Kainai ir darė, beje, kainai ir darė, atrodytų net ir
tokių metų net ir kamuojama, tarkime, sveikatos visokių problemų, šeimininių problemų, ar ne, ten netekčių įvairiausių vis tiek. Nu, taip atrodo, ta vidinė galia, kuris sklido iš jos vidaus, tikrai buvo unikaliai ir man tikrai labai nuoširdžiai jos gaila. Aš ją pažinojau visada kažkaip mielai, mes su ją, tarkime, bendraudavom ir taip toliau. Ir sakau, netekom tikrai geros lietuvės, brūkšnelis, mano manimu, žydaitis. Galimai. Galimai. Čia tas mėgstamiausias metų žodis. Galimai. Galimai. Ir keliaujam toliau ir tai, kas vyko socialiniuose tinkluose. Ir socialiniuose tinkluose šią savaitę turbūt labiausiai pasireiškė ir siautėjo tai Artūras Zuokas, kandidatas į Vilniaus miesto merus. Paviešino vieną įrašą, antrą įrašą, ką veikė bare, kaip susiginčijo su kitu asmeniu. Truputėlį iškarpyti tie vaizdo įrašai ir man labai irgi užkliuvo po antro vaizdo įrašo paviešinimo vienas komentaras, kad Zuokai tai gal ta pagaliau įdėsi viską nesukarpytą, nes įdomu ir ką pat Zuokas pasakė, nes ne visai ten galima suprasti. Na, tokia va ta rinkiminė kampanija yra pas Zuoką šį kartą, nuėti į barą, pasiginčyti ir paviešinti vaizdo įrašą to ginčo. Kaip pačiam ta rinkiminė kampanija įdomi, neįdomi Zuoko tokie paviešinimai. Geri, negeri, nes irgi girdėjau tokių, jau į barą nebėra saugu nueiti, nes paskui gali viską paimti ir Zuokas paviešinti. Na, šiaip jau geram politikui susidūrimas su masėmis arba kažkokiais plebėjais, kurie, tarkime, demonstruoja atvirą priešiškumą, visada yra puikiai proga pademonstruoti savo samų išmaikštumą ir taip toliau. Na, pavyzdžiui, Prancūzijos prezidentas Emmanuelis Macronas, kada prie jo pristojo irgi ten kažkoks jaunuolis reikalaujantis maždaug ten turto perskirstimo, kovos su klimato kaita ir taip toliau, Macronas jam išdidžiai atsakė: neaugi tau driskiau atrodo, kad tu čia mane gali įbauginti. Visų pirma, eik užsidirb padoriam kažkokiam drabužiai, tada kalbėsim. JAV prezidentas Ronaldas Reiganas, dar būdamas Kalifornijos gubernatorium, kada prie jo pristojo hipiai irgi reikalaudami pabaigti karą Vietname ir šūkaudami tą tokį, na, sakralinį šūkį Make Love Not War. Reiganas pasakė, jie man sakė Make Love Not War, nors iš jų išvaizdos netrodė, kad jie kurį nors iš tų dalykų galėtų padaryti. Nei mylėtis, nei kariauti kažką ir taip toliau. Taigi, bet atrodytų, jeigu politikas iš tikrųjų yra viduje turi tos tokios vidinės galios, tos karizmos, tvirtybės, tikėjimo savo kažkokiais tai idealais ir taip toliau. Tai jam tokie susidūrimai dar kartą pasikartos, yra puikiai proga parodyti, koks jis yra pats kietas. Ne? Šituo atveju, kada, na, kaip sakant, Artūras ten brendai tas beprasmiškas, bereikalingas kažkokias tai diskusijas, toleruoja kažkokią necenzūrinę, nenorminę leksiką, teisinasi, bando įrodyti, kad taip nėra, kas yra apie jį sakoma, ar ne, na, mano manimu, truputėlį demonstruoja silpnumą, bet iš kitos pusės, žinot, mano nuomonė visada yra tokia, blogai besielgiantis rinkėjai yra kiekvieno politiko tiesioginio darbo rezultatas. Artūras buvo valdžioje ne vienerius metus, ar ne, bet tai yra žmonės, kuriuos jisai išaugino, tai yra piliečiai, kuriuos jisai sukūrė ir pagamino, ir dabar tiesiog yra priverstas srėpti savo, kaip sakoma, darbo rezultatus, ar ne, tai vat mano požiūris būtų grinai toksai. Pats kaltas, nors aš jam pritariu vienu atveju, ar ne, tai, kai jisai parašė savo komentaruose, kad žodis atsiprašau, na, kažkaip išnyko iš mūsų, ten, kaip čia pasakyti, tos kultūrinės leksinės apyvartos, ir aš jam visiškai pritariu, nes tos istorijos, na, antagonistas, jeigu taip galima pasakyti, blogietis, tas, kaip sakoma, pilietis, kuris, na, neprašytas braunas į, tarkime, Artūro asmeninę erdvę ir ten kažką bando įrodinėti, reikalauja dėmesio, ten užima laiką, kažką vietą prie stalo ir taip toliau, ir taip toliau. Net ir išaiškėjus, kad tas antagonistas yra neteisus, vis tiek antagonistas nepuola atsiprašinėti, nepripažįsta savo kalties, na, bet vat, maždaug vis tiek kaltina toliau protagonistą šitos istorijos, tai yra Artūras Zuokas. Ir čia, aš sakyčiau, irgi labai negera tendencija, labai prastas įspėjimo skambutis mums visiems, kad žmonės nemoka atsiprašinėti. Tai pakalbam apie tą atsiprašymą. Mes turim Nausėdą, kuris sekmadienį Klaipėdoj viešėjo. Ir sovietinio himno eilutėmis gyvuoti per amžius ir būti laimingai palinkėjo ir Klaipėdos krašto ir visai Lietuvai. Vėliau buvo radijoje kalbinta prezidentūros atstovė, bet sakė, kad na, nereikėtų čia taip susijęti su tuo himnu ir čia viskas yra gerai. Gražus tie žodžiai, viskas gerai, nu, pritempinėja, čia visi žurnalistai kalti, nu, tikėtina, ten taip nesakė, bet aš manau, kad nu, tikėtina, kad mes čia per daug suradom, bet...
ar reikėjo atsiprašyti prezidentui, ar čia reikėtų priimti kaip jo eilinę vėl tą frazę skraiduolę pasakytą ir sakyti, ne, viskas čia gerai, taigi čia, čia Gitano lyriniai nukrypimai. Kaip reikėtų sureaguoti? Ar iš tikrųjų prezidentas turėjo atsiprašyti, jeigu taip buvo ir susieta ir padaryta? Kristina, pradžiai aš grįšiu prie jūsų paminėto prezidentūros komentaro. Aš jį girdėjau, iš tikrųjų jis yra labai nerangus, labai neelegantiškas, jis yra, aš ten skaičiau, iš principo neteisingas, nes prezidentūra būtent priėmė tokią poziciją, kad atseit, kas čia tokio, čia dar reikia žinoti ten, tarkim, LTS ar himną, kad maždaug galėtum suvesti, kad čia žodžiai yra iš to. Tačiau noriu akcentuoti vieną dalyką, du gal net dalykus. Visų pirma, prezidentas, sakydamas tą kalbą, jisai pasakė, kaip sakoma, gyvok per amžius, būk laiminga. Taigi, kaip ir duodamas suprasti, kad čia jau yra kažkas tai paimta iš kažkokio tai teksto ir taip toliau. Visas tas sovietinio paveldo naikinimas, jisai, tiesą sakant, išnaikino iš mūsų leksikono daug labai gražių frazių. Tokių kaip, na, pavyzdžiui, žodis te gyvuoja. Ne, kažkaip, nu, vis dabar kažkaip nėra, tarkime, populiarus, nors kaip ir yra labai iškalbingas ir labai emociškai galingas. Atėmė frazę šviesus rytojus, atėmė frazę už laisvę ir tiesą kovoti, ar ne, ir taip toliau. Ir vat atrodytų, taip, iš tikrųjų, ta šita graži literatūrinė frazė gyvok per amžius būk laimingai, na, staiga irgi tampa kažkokio tai politinio, sakysime, konteksto, tarkime, elementų ir taip toliau. Jeigu prezidentas nebūtų pasakęs to, kaip sakoma, aš sakyčiau, taip, iš tikrųjų reiktų prezidentui, na, kažkaip tai aiškiai tiesiai šviesiai pasakyti kažką ir taip toliau, na, išsprūdo, ten įkalta kažkur genetiškai instinktų lygmenį, tarkime, šitą frazę. Nes aš pas tai himną esu giduojęs šimtus kartų, ar ne, ten tą LTSR per 20 metų praleistų okupacijai. Bet tas, kaip sakoma, mano manimu, tikrai išvadoja prezidentą nuo bet kokių, tarkime, insinuacijų ir taip toliau, nes gal net jeigu jis dar ir parodė, va taip, va, tiesą sakant, nemačiau. Ne, nerodė, ar ne? Nes, kaip sakoma, na, man atrodo, truputėlį jį atleidžia nuo atsakomybės. Ir mano manimu, nereiktų iš tikrųjų atsiprašinėti mano asmeninę nuomonę. Aha, nes kai kurios žmonės tai išėdė truputėlį, sako, kaip čia dabar prezidentas galėtų tokiamis eilutėmis ir kam jau kam? Bet jam tai tikrai nereikia kalbėti visko, kas ant liežuvio galo. Jam reikia pagalvoti, ką jisai sako. Kristina, yra dabartinės Vokietijos himnas, tokia Deutsche Lied, ar ne, vokiečių daina, kuri visiškai 100% praktiškai savo melodiją ir trečių posmelių visiškai atitinka irgi Vokietijos himną, sakysime, nacistų valdymo laikais, ar ne, ir visas tas, na, 12 metų periodas tam, tai dainai, kuri, kaip sakant, buvo sukurta 19 amžiaus viduryje, suteikė labai tokią neigiamą konotaciją. Ir taip toliau. Ir dabar girdint tą himną, giedant kažkur tai, tarkim, stadionuose arba per oficialius renginius, nu tikrai dažnam žmogui gali iškilti asociacijos, kad jei mes čia girdime kažkokį tai nacistinės praeities, tarkime, šlovinimą ir taip toliau. Tačiau tai juk iš tikrųjų nėra, ar ne, ir iš to himno yra, tarkime, pašalintos visi elementai galintys, tarkime, priminti kažkokią tai nacistinę arba, tarkime, gėdingą Vokietijos praeitį. Bet pats himnas išlikęs kaip po toks, kaip meno kūrinys. Taigi, dabar tai, kas buvo, sakysime, minima LTSR himne, kažkokie tai žodžiai, frazės, žodžių junginiai, žodžiai galų gale patys iš savęs, melodijos galbūt kažkokios, jos gal irgi yra mūsų, iš esmės, na, sakyčiau, kultūrinio paveldo dalis. Ne politinio, bet kultūrinio, kad ir kaip tą bepavadintum. Ar ne? Nes tai, ką mes matome aplinkui, vis tiek yra daug kas yra pasilikę iš sovietmečio. Ar ne? Daug kas. Pradedant architektūrą, meno įvairiausiais kūriniais. Bibliotekoje pasižiūrėkit, vis tiek 60% kūrinių vis tiek yra sukurta, tarkime, sovietmečiu. Aš nesakyčiau iš viso, turbūt lietuvių rašytojams labiausiai sekėsi rašyti socrealizmą, kuris, kaip sakant, buvo dominuojanti literatūrinė doktrina būtent sovietų okupacijos metais. Va tada ir atsirado, bene, aš sakyčiau, tai, ką mes galėtumėm laikyti lietuvių literatūros klasiką, būtent per tą periodą. Grįžtam prie to, ką kalba prezidentas, ir mes esam ne vieną frazę girdėję tokią, paskui, kurioje iš tų frazų atsiranda antraštės ir keliami klausimai, kodėl taip buvo. Tai prezidentas mūsų koks yra, jam galima tokias frazės sakyti, apskritai paėmus, paskaičiavus, ką jis pasakė ten tą Vokietiją, kur palygino, kad čia jums ne mergina, kur prie ežero galima nusivežti, čia lavono pašlakstymas žaliai arbata. Kaip reikėtų tai priimti? Tai yra toks žmogaus kalbėjimas, tokie palyginimai, kurie jam yra jo kalbos dalis ir mes neturėtume kabinėtis. Ar mes turėtume kabinėtis, nes tai yra prezidentas ir jis turėtų labiau pagalvoti ir pasvarstyti.
Žiūrėkit, ar prezidentas tai savo pasakymai siunčia kažkokią žinutę santvarkos priešams, ar jis siunčia kažkokią užkoduotą žinutę mums, kaip ir išreikšdamas savo kažkokią tai politinę nuostatą, tarkime, ten pakeisti mūsų valstybės kažkokią tai politinį kursą, santvarką, ar jis čia kviečia burtis kažkokius vėlgi mūsų priešus ir taip toliau. Ne, prezidentas tiesiog kalba kaip gyvas žmogus su savo kažkokia vėl literatūrinė patirtim, socialinė patirtim. Vėlgi, kažkokiu tai ten įdirbiu atsineštų iš, tarkime, vidurinės mokyklos aukštosios jaunystės, vaikystės, tai, kas jam yra, tarkime, įdiegta tėvų, ir aš sakau, tebūnie prakeikta ta diena, kada Lietuvos vadovai pradės kalbėti kaip robotai. Tokiom nuglūdintom frazėm, kurios šiandien nieko neužgaus, neižeis, netrigerins kažkokių tai, tarkime, jausmų ir taip toliau, nes prezidentas yra gyvas žmogus ir jis kalba su gyvai žmonėm. Mes juk negalvom kažkokiam matricom ar ne kažkokiais algoritmais ir visa kita. Ir aš sakau, bravo, tas politikas, kuris sugeba, sakysime, vaizdingai išreikšti savo kažkokią tai mintį, o jeigu dar ir sukelia tai visuomenėje kažkokią tai polemiką arba kažkokių tai emocijų, kurios iš esmės neveda prie, ten, sakysime, konstitucinių normų kvestionavimo, tai tikrai, man atrodo, padaro mūsų gyvenimą spalvingesnį ir įdomesnį iš principo. Ir turėsim ką atsiminti, ir turėsim apie ką kalbėti, ir turėsim ką cituoti, taip, ir turėsime ką iškalti ar virš prezidentūros įėjimo portiko, ar ant antkapio. Aš nežinau, ar kodėl, mes kažką ten prezidentūrą ant įėjimo, kažką iš Nausėdos frazijų dabar, kurią frazę dar skambingiausiai. Gerai, Kristina, kaip pavyzdį visiškai neegzaminuodamas. Na, tarkime, bet buvo Lietuvoje prezidentas Smetona. Ar jūs, pavyzdžiui, atsiminate bent vieną jo pasakytą kokią nors, na, tikrai tokią frazę, kuri, sakysime, pragyventų per visą epochą ir atkeliautų iki, tarkime, šių dienų? Ne. Prezidentas Šleževičius, atsiprašau, Stulginskis, prezidentas Grinius. Nu, Brazausko jau egzistuoja kažkokių tai, tarkime, frazių. Pakso jau egzistuoja kažkokių tai frazių. Ir žmonės, jas ir yra linkę labiausiai sieti su ta asmenybė, kuri užėmė vieną arba kitą, tarkime, politinį postą. Tai gerai, kuriai iš dabar Nausėdos frazių mes iškalam prie prezidentūros ateimą. Aišku, tikrai negyvau per amžius, būk laiminga. Tikrai ne šito. Gerai, tai tada pašlaksim žaliai arbata. Ne, irgi. Ne, tai gerai, tada Vokietijos kariuomenė ne mergina, kurią galima nusivežti prie ežero. O tai kurią tada? Rasim. Tai kur jas dėta, bet aš šitas prezidentas? Į knygą. Tada šitas į knygą. Reikia peržiūrėti, turbūt, kaip sakant, reikia padaryti mūsų prezidento, tarkim, pasisakymų reviziją. Ir tikrai aš tikiu, ten atsiras tokių gražių frazių, kaip pavyzdžiui, Lietuvos tautai. Lietuvių tautai, Lietuvos liaudžiai, Lietuvai, ar ne, viskas Lietuvai, viskas žmogui. Tai paskui reikės tik patikrinti, ar pats prezidentas tą frazę sugalvojo, ar jam kažkas iš kalbų rašytojų parašė. Čia irgi, žinokite, yra iš tikrųjų didelė bėda, vat būtent, sakysime, aukštų valstybės pareigūnų ir būtent kalbų, tarkime, rašytojų. Aš pats esu savo laiku prieš 25 metus pats buvau kalbų rašytojas ir, pavyzdžiui, esu padaręs tokią labai esminę klaidą. Paminėjęs, citavau tenai į Indirą Gandį ir kažkaip per klaidą suvedžiau, kad jinai buvo Mahatmos Gandžio dukra. Kas buvo labai didelė, tarkime, klaida, ar ne, ir visa kita. Ir aš tiesiog citavau Mahatmos Gandžio tokį pasakymą, kad vieninteliai arijai išlikę pasaulyje yra lietuviai, kuriuos aš žinau. Ir taip kažkaip privedžiau prie Gandį ir kažkaip automatiškai man tai įvyko, ar ne, ir pasirodė, kad aš suklydau. Ir žmogus, sakantis tą kalbą, ačiū Dievui, pastebėjo paskutiniu metu, ne, vat, ir kažkaip sakė, ar tikrai pavardės tarsi sutampa, bet jie turbūt nėra tėvas ir dukra. Ir pasirodė, kad iš tikrųjų ne. Tai vat, vėlgi, ir visa tai įvyko ne iš blogos valios, irgi siekiant literatūriškai kažką ten, tarkime, apibūdinti, pristatyti Lietuvą kažkokiam tai ten ekonominiam forume, Indijos investuotojams ar dar kažkam ir taip toliau. Dėl to irgi kartais prezidentas turbūt nėra kaltas, kas padaro kažkokią tai ten, sakysime, literatūrinę arba istorinę arba moralinę klaidą. Tokia. Dar liko jam kadencijos, pažiūrėsime, kas dar bus. Gal rasim, ką iškalti prie prezidentūros ant įėjimo, bet galim pakalbėti apie... Kristina, jeigu jūs man metat iššūkį, aš jums tikrai surasiu. Gerai, aš lauksiu. Jūs man galite parašyti laišką, žinutę, kaip norit paskambinti, aš lauksiu. Keliam dar prie vieno politiko. Nuskriausto politiko, skriaudžia jį toliau, sako, visi skriaudžia, žmogus tiekia, jis yra santvarkos auka, čia galimai, jis pats taip sako, išmetė, išbraukė jį iš kandidatų, tai jau nebegalim jo vadinti kandidatu į Vilniaus miesto merus, dėja, arba
arba gerai. Jis ir dar 500 politikų, bet na, tas tos anketų pildymas šiais metais buvo toks, na, ir truputėlį gal ir pasityčiojimas iš rinkėjų, nes susidėti vietoj savo nuotraukų kažkokias kaktus arba ten gėlyčių nuotraukas, na, tu turbūt irgi nerodo pagarbos tam rinkėjui, kuris rinks, neužpildė visiškai tinkamai dokumentų, gražulis nesumokėjo reikiamo užstato, sako, kad nežinojo, kai kurie žmonės netiki, kad nežinojo, nes jau kas, bet gražulis labai seniai yra valdžioje. Kas čia buvo per cirkas šią savaitę su gražuliu? Ar jis tikrai galėjo nežinot? Ar mes matėme eilinį kartą pono Petro šou pasirodyti ir gauti dėmesio? Na, visų pirma, pradėkime nuo to, kaip jūs sakote, ilgai politikoje, tai jis jau ten yra penkta kadencija, kas reiškia, kad jau, tarkime, 23-22 metus gražulis yra Seime. Ne? Ir jis, tiesą sakant, yra atsakingas už visą tą sistemą, kurią taip, iš tikrųjų, galima vadinti klampe, sunkia, neįdome, kvaila, keista, kokiu tik tai nori, čia yra jo darbo rezultatas. Jeigu jisai yra visada opozicijoje ir neturi kažkokių tai realius svertų pakeisti, ar ne, sakysime, tokių sistemų, arba tai, ką jisai vadina putinistinė, ten kažkokia ten diktatūrinė, tarkime, sistema, jeigu jam neužtenka tų svertų, tai ko jis ten sėdė tame Seime? Jeigu jisai turi tos svertus, nu, tai vadinas, nu, tai džiaukis, čia yra tavo sistema, kurią tu sukūrei, už kurią tu gauni nemenką atlyginimą kiekvieną mėnesį, ar ne? Jeigu taip paskaičiavus, kiek mes esame sumokėję už tą Petrą, ar ne, ir visą kitą, tai jau, nu, tikrai galėtų atsirasti ir užstatų, ir galų galę bent jau prisimti kažkokią tai atsakomybę už tą sistemą, kuri galbūt atima iš 500 Lietuvos piliečių galimybę dalyvauti rinkimuose ir taip toliau. Todėl, atsakant, Kristinai, jūsų klausimą, aš sakyčiau, čia yra Petro šou, kuris tęsiasi jau penktąją kadenciją, ar ne, tai yra, vat, būti valdžioje, pačiam mušti, pačiam rėkti, pačiam bėgti, pačiam klykti, pačiam mokėti savo atlyginimą, pačiam piktintis, kad tas atlyginimas yra mažas ir pačiam, kaip sakoma, vis nuolat mums priminti, kokia vis dėlto kartais yra ydinga ta mūsų, tarkime, sistema, kuri sugeba pagaminti tokio tipo politikus. Geras buvo pastebėjimas, kiek mes tam Petrui sumokėję, galima gal irgi paskaičiuoti, kiek jisai galėjo uždirbti, nebūtų tai labai sunku, bet štai mes žinom užtat, kiek siūsime paramos naujų paketų Ukrainai. Ukrainoje šitą savaitę buvo tikrai labai sunki ir Arestovičius atsistatydinimas, tragedija vaikų darželyje. Daug dalykų, kurie tikrai yra ir sunkiai ir mums patiems skaitomi ir suvokiami, ką turi išgyventi Ukraina ir atrodo, kad ten artimiausių metų tikrai dar bus labai labai sunku. Putinas pats savo kalboje vėl kartoja tą savo propagandinę nesąmonę apie tai, kad ten bandymas išsaugoti istorinės savo šalies teritorijas. Mes ir Europoje plačiau yra diskutuojama apie tas visas didesnę paramą Ukrainai. Man atrodo, yra tas pats klausimas, kaip ir visada, ar tai yra pakankama, ar yra nepakankama, bet turbūt visada yra nepakankama, kol dar karas vyksta Ukrainoje. Ir ar mes pakankamai prisidedam patys, Lietuva? Čia jau, žinokit, Kristina, turbūt klausimas ne man, ar ne, turbūt jau čia klausimas, kaip sakoma, biudžetų formuotojams, politikams, žmonėms, kurie tiesiogiai dirba su, tarkime, mūsų resursais ir ištekliais, bet jo, jūs teisi, kol karas vyksta, ta parama yra nepakankama, ar ne, ir tai, kad mes sveiki ir gyvi čia, ne, čia šitoj studijoje, tai iš tikrųjų viskas turbūt daug, arba didelė dalim yra iš ties Ukrainos gynėjų ir didvyrių dėka. Taip. Jeigu Petrui nepatinka sistema, kurią jis pats padarė kartu parlamente, tai gal gali dalį atlyginimo atiduoti Ukrainai paremti? Nu, Petras, kaip sakant, irgi yra Lietuvos pilietis su savo teisėmis, laisvėmis ir pareigomis. Aišku, jisai turi absoliučią laisvę, ką veikti su savo, tarkime, uždirbiu. Tačiau, na, tikrai galėtų truputėlį, kaip sakoma, jeigu taip kalbant tom tokiom miesto kategorijom filtruoti bazarą, ar ne, ir nevadinti mūsų sistemos putinistinę, ką jis, kaip sakoma, padarė, nes tai man atrodo, tai yra tiesioginis įžeidimas viestas visiems, sakysime, ir Ukrainos gynėjams, ir žmonėms, kurie yra prisidėję prie kovos būtent su putinistiniu režimu.
Tai ačiū labai, kad atvykote į laidą. Mes jau turim ją baigti, nes mums reikia keliauti, skaityti Nausėdos frazių, ieškoti, ką mes kalsime. Rasim. Tikrai, Kristina, nu, pabūkim pozityvais. Nu, klausykit, nu, mūsų prezidentas patys išsirinkom kažką, ar ne, ir taip toliau. Nu, pasako kokią kliauzą. Nu, taigi, ne iš blogos valios. Nu, ar čia kažką įžeidžia? Gražuliai irgi išsirinko kažką. Rinkėjų, ne pats atėjo į Seimą. Tačiau, matot, Gražulis savo elgesiu diskredituoja, ar ne, tą sistemą. O man atrodo, mūsų prezidentas jis nediskredituoja, jis tiesiog įneša, na potėpių, ar ne, kažkokių tai potėmių, ar ne, kažkokių tai spalvų, ar ne, ir taip toliau. Jis tiesiog pradžiugina tą mūsų pilką kasdienybę, kurią mes galime pamatyti vien pasižiūrėję pro langą. Tai ačiū labai, čia buvo apžvalgininkas Giedrius Drukteinis ir kalbėjom apie tos potėpius, kurie praskaidrina mūsų papilką kasdienybę už lango. Tai ačiū labai. Ačiū, Kristina. Ačiū visiems, iki.